Puikios varžybos, jeigu paimti gerą ir blogą. Tai reiškia, pirma pusė buvo tikrai mums gera ir antra buvo tikrai bloga. Pavyzdys tas, kad kaip reikia laikytis disciplinos ir sekti varžybų planą. Tai ką mes darėm pirmoji pusė ir tikrai mums sekėsi stabdyti Žalgirį. O antra pusė Žalgirį sustabdė mus ir mūsų, gal aš sakyčiau, turiu priekaištų labai daug gynėjams, kurie tikrai minkė vietoj tą kamuolį ir nebuvo aštrus, neprasiveržinėjo ir kone visus metimus atlikdom paskutinę sekundę. Ir tikrai kamuolius, kuriuos praradome, tai tikrai buvo nemalonu žiūrėti. Tiesiog išmetėm į autą, kamuolius į užžiūbį ir šitaip žaisdami mes negalime į galo kovoti su Žalgiriu. Klausimų? Sakėte, buvo daug tų klaidų tokių, antroji pusė ypatingai per trečią kelinį 10 klaidų, antroji pusė iš viso 16 tų klaidų. Kiek tai buvo jūsų pačių kažkas nepavykę, kiek tai buvo Žalgirio aukštesnį gynimą nei kad pirmoji pusė? Na, mes tikėjomės, kad Žalgiris tikrai antroji pusė bus kur kas agresyvesni. Jie buvo, bet nelabai ryškiai. Aš sakyčiau, kad mes patys galbūt patapom lėtesni puolime, čia kaip pasikartosiu gynėjai mūsų, o tie kamuoliai, kurie buvo tiesiog išmesti į užribį, tai čia be komentarų. Dar bus klausimo? Vienas veikiantis žalgirietis Lietkabelyje, kiti du buvę žalgiriečiai. Kaip jums atrodė, kaip treneriui, jaudulys ar ką, nes jie neparodė turbūt tokio žaidimo, kokį jūs laukite? Valinskas, Kevičius, Inkošas. Jis žaidė žaidėjai savo lygį, ne, aš nemanau, kad čia kažkokia tai papildoma įtampa jos veikia. Aš tikrai to nemanau, jie yra profesionalūs žaidėjai ir nu, kažkiek aišku to yra, bet ko gero iki pirmo išmesto ginčio kamulio ir po to viskas dingsta. Paulius žaidė savo lygį, plius minus, kaip jisai žaidžia. O tenis irgi, ta prasme, nesužaidė tikrai savo geriausių varžybų, bet viskas normai. O vidurio polės? Vidurio polės. Kupšas. Kupšas savo lygyje kol kas. Labas vakaras. Sveikinu su pergale visus. Kaip ir tikėjomės, rungtynės buvo labai labai sunkios ir jų pradžioje atrodėm tikrai labai, galbūt net ne tiek, kad vangiai, bet biški nebuvom įjungę galvų. Nu ir antra pusė buvo tikrai puikiai, už ką tikrai žaidėjus reikia pagirti ir manau, kad kontroliavom rungtynės iš gynybinės pusės. Aišku, vėl polime pritruko šviežumo mūsų sprendimuose, vis dėlto penktadienį buvo tikrai puikiai pergalė ir reikia žaidėjus suprasti ir svarbiausia šiandien buvo laimėti ir tiek, ko gero. Šį vakarą Birutis sužaidė turbūt savo geriausias rungtynes Žalgirio komandoje. Kaip būtų galima vertinti jo žaidimą? Gerai, tikrai jisai duoda, jisai, žinote, vėl po pernai metų aš vis pabrėžiu, kad reikia mums būti savimi ir nedaryti to, ko mes nemokam, nes jeigu mes čia galvosim vėl, kad mes pasikeitę kažkokie ar žymiai geresni ar kažkas tokio, tai mes prapulsim. Laurynas yra vienas iš tų, kurie neišradinėja dviračio. Ane, sakysim, tikrai žaidžia labai paprastai, kaimiškai daugiau mažiau daro, ką jisai moka ir jisai išpildo tos dalykus. Aišku, yra jaunas žaidėjas, jam dar tos patirties trūksta, bet irgi, sakysim, buvo šiandien pora momentų, ypač gynyboj, kur jisai, kaip sakyti, sureagavo į penktadienio pastabas. Ir čia labai geras ženklas, nes šiaip mes pastabas priėmam šiai dienai per lietai. Ypač nauji žaidėjai, bet sakau, šiandien buvo tokių momentų, kada Laurynas tikrai sureagavo gynybiniai pusėj žymiai geriau, negu tai darė OAKui penktadienį. Jūs
lyg tai buvo spėlionių, ar jam jau laikas eiti į Žalgirį, bet matom, kad jisai pakankamai nemažai yra Eurolygoje žaidžia, LKL gama daug minučių, turbūt galima sakyti, ir tą jūsų pasitikėjimą jisai pateisina. Ne, nu kaip, jisai yra tikrai žmogus, kuris gali duoti. Aš manau, kad jisai yra vis tiek su savo ūgiu, su savo tokiais, su savo tokiu saizu, jisai vis tiek yra žmogus, prieš kurį nėra lengva žaisti. Tik sakau, vėl jisai turi suprasti, kad ūgis būtent yra jo privalumas, nedaryti tų pačių klaidų, o kiekvienas žaidėjas kažkokių tai turi silpnybių ar kažko, tai mes tenksimės jas paslėpti ir kažkiek jam padėti, bet jisai yra vienas iš tokių pačių kaip ir visi, ne, yra jo pastangos puikios, tikrai stengiasi, atsiminkit, dar yra žmogus po operacijos, irgi mes turim apie tai pagalvoti ir jam stengtis padėti ir padėsim. Atsižvelgiant į Leo žaidimo laiką, Grigonio žaidimo laiką, ar galima sakyti, kad tie žaidėjai, kurie galbūt turėjo dėsnį krūvį, Atėnuose šiandien kažkaip buvo patogu? Nu, nelabai čia šita situacija yra, nes vis tiek rungtynės yra rimtos, Lietkabelis yra gera komanda, tikrai subūrė gerą komandą šiais metais. Pagrindinis dalykas buvo išlošti rungtynės ir stengiausi žaisti daugiau mažiau su tais, kuriuos jaučiu. Ir sakau, kažkiek tai pirmoji pusėj aštrumo trūko vėl, naglumo kažkiek tai. Ir stengiamės, žinote, jūs aišku matėt, nu, per pertrauką pralošinėjom, taip kad čia nėra jokio laiko eksperimentams ir negalvojom, kad šiandien mes galėsim daryti kažkokius eksperimentus. Ar Pauliui Jankūnui tas sumušimas kažkas tai rimta? Daktarai prašė pasaugoti, šiandien jam būtų sunkiai sekėsi žaisti, negalvojom, kad tai yra kažkas rimto, bet vakar jis po kelionės dar tą jautė ir kažkiek tai norėjosi pasaugoti.